Restauruojant automobilių salonus, tokios savybės kaip kruopštumas, atidumas yra būtinas. O žmogus arba jas turi arba ne, paprastai negali nei kalina žmogaus. Žmogui kalina stereotipai ir baimė. Marius visiems buvo tarsi šviežio oro gūsis. Jis dirba su tokiu užsidegimu. Kartais pastebiu, kaip kolegos klausia jo patarimo. Džiaugiuosi mūsų komanda. Ji yra šiuolaikiška ir moderni. Nedrįsti priimti drąsių sprendimų, užeik į lygybės planai.lt.